Ира, atmintis, dėl 16-os lietuviškų šaulių divizijos. Buvo nužudyta, lietuvių, rusų ten buvo, tarnavo, 9350 žmonių. Už to, kad mes čia ramiau galim gyventi, diskutuoti apie kokią tą. Ir kad padovanojo mums Klaipėdą. Pasiekmės iš to irgi visi žinome istorinę. Štai Viačeslavai, na, iš tikrųjų labai toks. Vaišilu šitą knygelį, galbūt padės. Kitaip aš negaliu ničiam padėti. Pa, jį priimsi dovaną? Priimsiu. Na, matau, priims. Galbūt geriau mes suprasim vien kartu. Mes dabar esam liudininkai, yra tipiškos lietuviškos didžiosios veidmainystės. Klaipėdiečiai, liberalai jums nepasako vienos nedidelės tiesos, kuri verčia šitą paveikslą aukštyn kojom. Ne taip yra. Klaipėdoje yra dvi partijos. Rusų sąjunga ir Rusų aljansas. Liberalai yra koalicijoje su Rusų aljansu. Rusų sąjunga yra opozicija. Kada Audrius Vaišvila kimba į atlapus opozicijai, tai yra politinės kautynės. Bet ponas Titovas nėra pasisakęs, kad Krymo okupacija yra teisėta. Tuo tarpu liberalų sąjungininkų Klaipėdos taryboje, Rusų aljanso atstovai, Seime, Rozova, vietiniai lyderiai daug kartų mitinguose viešai yra pasakę, kad Krymo užėmimas, kad Krymo paėmimas nėra okupacija, kad yra teisėta, kad tai neprieštarauja tarptautiniai teisiai. Tai yra veidmainystė. Tai gerbiamas Audriau, jeigu jūs nuoseklus, griebkite už gerklės taip pat ir Rusų aljansą. Na, Audriau, tai nuoseklus ar ne? Galiu atsakyti, čia kompotą su kisėliu sumaišė Naglis. Rusų sąjungos mūsų rusai yra nuseklus ir liberalus, ir jie nesėdi miesto taryboje su šitom korolado juostelėmis. O kad jų partijoje gal yra kai kurie žmonės, ką jūs minėjot, Seimo narė Rozova tokia, tai čia yra kita dalykas, kai jūsų sąjungininkų skyriaus pirmininkė mitingė pasisako už Krymo okupaciją. Jūs iki šiol tebesate su jais koalicijai, jūs veidmainiaujate. Viačeslavai, praėjusį rugpjūtį jūs Lietuvą pavadinote fašistinę valstybę. Gyvenate, esat Lietuvos pilietis. Aš pasakiau, kad kaip čia gali būti pavadinta tokia valstybė, kuri išvarė antifašistą, žinoma. Buvo išvaryta trys žmonės, Latvijos piliečius, Europos Sąjungos. Ir atvažiavo į formą. Aš žinau, visi gerbiami žmonės, aš nelabai supratau, kokia grėsmė gali nešti mūsų valstybė. Aš parašiau ir šitą laišką ir ministrų, jokio atsakymė normaliai negavau čia, nieks nežino, kokia grėsmė neša. Ir aš žinau, kad vienas